Tai va, dėkingumas ir džiaugsmas didina gausą. Galima įsivaizduoti, kad pinigai tai taip pat yra energija, pinigai taip pat yra sąmonė, beje, ir galima įsivaizduoti, kad tarp mūsų vyksta bendravimas. Jeigu mes noriau renkamės džiaugsmą spinduliuojantį žmogų, tai pinigai irgi renkasi taip pat. Žodžiu, dėkingumas ir džiaugsmas. Emocijos, kurias mes patiriam gavę, radę, bet kokiu būdu prisilietę prie pinigų, jos yra priimamos kaip užtvirtinimas, kad jums jie reikalingi ir jūs žinote, ką su jais veikti ir kaip su jais elgtis. Jeigu skamba frazė, kodėl taip mažai, arba tiesiog, na ir taip aišku, man priklausė, tai tada tiesiog galima įsivaizduoti, kad visą tą šitą dalyką priims, kaip užsirašysi knygutę, kaip padavėjas prie staliuko, ar ne. Jam nesvarbu, tam žmogui nesvarbu. Tai va, ugdyti emocijas ir dėkingumą. Tai siūlyčiau pirmų resursų įvardinti dėkingumą. Na, ir galima pridėti ir džiaugsmą. Antroji yra savivertė. Čia jau galite kai kur netgi atpažinti ir bloko sąrašo, iškia, tarsi kita bloko sąrašo pusė. Savivertė tai vėlgi yra, jeigu mes kalbam apie tai, kad mūsų pinigų kiekis, mes jau apie tai irgi kalbėjom, atspindi mūsų pačius, tai yra kiek mes leidžiam savo, tai čia vat lygiai tas pats savivertė, kiek aš pats save vertinu, kiek aš esu vertingas, kokia yra mano vertė, mano paties akise. Tai va, nuo to tiesiog priklauso pajamas, siūlyčiau kaip resursą įsivardinti savo savivertę. Trečią resursą siūlyčiau įsivardinti kaip tokį dalyką kanalas. Irgi turbūt jau vieniem labai savaime suprantamas dalykas, mes puikiai žinome, kad į mus ir įeina, ir išeina, mes labai dažnai vartojam žodį tekėti. Ir puikiai suprantam, kad turi būti balansas tiek iš mūsų, tiek į mus. Ir žmonėse mes visi, mūsų didelė dalis čia yra gimusi vienoje santvarkoje ir vienam laike, anksčiau ar vėliau, ten 10-20 kartais net metų nedaro skirtumo, nes buvo labai stipriai išvystytas nemeilės pinigams kaip elementui, kaip sąmoniai dalykas ir priimti, sakyti, kad tau jų reikia, kad tu jų nori, kad tau jie patinka, yra tiesiog negražu. Tai vat tiesiog tam siūlyčiau pasirinkti tokį resursą, kaip aš, mano kanalas yra laisvas, tam netgi yra tokia afirmacija ir tokia praktika, kurią aš jums siūlyčiau irgi praktikų knygutę įsidėti, ar tai pabudus ryte, ar tai prisiminus, tiesiog pasakyti, kad aš balansuoju priėmimo ir davimo kanalo. Tai reiškia, kad mano nutekėjimas nebūtų didesnis už pritekėjimą. Tas balansas yra labai svarbus. Ir va šitą dalyką atsimenant, siūlyčiau kaip resursą šiandien į piešimą įsirašyti į sąrašiuką tokį punktą. Priėmimo kanalas arba priėmimo atidavimo balansas. Dar vienas punktas yra tikėjimas visatinė gausa, kurį aš drąsiai trumpinčiau iki tikėjimo, todėl kad visiškai suabsoliutinus šitą žodį, mums apskritai nebereikėtų čia apie nieką kalbėti. Bet pagal mūsų temą, tikėjimas gausa, tikėjimas, kad aš gimiau gausai, tikėjimas, kad gausa yra skirta visiems. Čia be abejo, tai ir ta pati savivertė įeina, kad aš nesu kažkuo blogesnis už tą, kuris turi, nes mes visi esame iš to paties šaltinio ir vienodai mums yra skirta ir vienodai visa ta mums yra dosni. Tikėjimas tuo yra be galo svarbus. Ir šitą punktą, tarp kitko, labai stipriai galima pasigerinti sąmonės plėtimo praktiką, kurią jūs visi turite grupėje. Dar viena praktika, kurią galima būtų naudoti, tai aš jau ją esu nekartą minėjusi, užsirašyti net smulkiausius visatos dėmesio apraiškas, dovanas. Bet ką, kas buvo išpildyta, ką jūs gavote vos panorėję. Todėl, kad visa tai yra įrodymui protui, kuriam tikėjimas yra pakankamai svetima kategorija, jam reikia įrodymų ir tokiu būdu jūs tiesiog
paprastai, natūraliai, be pasipriešinimo pradėsite tikėti, nes mes tas dovanas gauname nuolat, mes jas gauname kasdien. Aš, pavyzdžiui, netgi fiksuoju kaip dovana, kada pažiūrėjusi laikrodį pamatau ten, pavyzdžiui, 2020, ar ne, tai 2022. Aš manau, kad man tai yra dovana. Man tai yra ženklas, kad tuo metu aš pagalvojau teisingai, pasielgiau teisingai, priėmiau gerą sprendimą, jaučiuosi taip, kaip viskas yra tvarkoje. Man yra toks kaip žalia lemputė. Žalias šviesoforo signalas. Tai va, tikėjimas yra labai svarbus ir didelis resursas gausai. Dar vieną resursą aš siūlau ir rekomenduoju tą patį sąmonės išplėtimą. Tai yra be galo, be galo svarbu, todėl kad mes remdamiesi savo patirtim, savo tėvų patirtim, tik tai patirtim ir tik tai išmąstymu ir matematiniu skaičiavimu negalim aprėpti visų galimybių, kurios mums yra pasiekiamos, prieinamos ir egzistuoja. Tai yra mums pasiekiamos, prieinamos visos, kurios egzistuoja, o mūsų protas aprėpia jų, kaip žinia, net ne šimtąją dalį, o dar mažiau. Taip pat dėl to sąmonės praplėtimas yra be galo svarbus, tam jūs praktiką vieną turite, tų praktikų yra daugiau ir va, tiesiog užtenka šiandien apie tai pagalvoti. Ir smagiausia man visame tame yra, kad pati neurografika nuo linijos iki bet kurios figūros, nuo paprasčiausio iki sudėtingiausio piešinio yra būtent sąmonės plėtimo praktika. Todėl, kad tai yra judėjimo pokytis, tai yra pokytis kiekvienam milimetre, tai yra nenuspėjamumas, tai yra įspūdžių kolekcionavimas. Dar viena praktika, labai smagi ir juokinga, galbūt kažkas vaikystėje esate daręs, kada tu eini vienodu žingsniu ir staiga, pavyzdžiui, paimi ir žengi du kartus tą pačią koją. Ir tavo visas organizmas nuo pėdų iki viršugalvio žiauriai nustemba, aišku, galbūt nustemba ir praeiviai, bet tu gauni tą tokį mažą krist ir staigiai įsijungia tavo sąmoningumas, tu pradedi matyti aplinką, nes per tą automatizmą, kurį išvysto netgi tai, kad tu nuolat visą laiką vienodai dėlioji žingsnius, tai tiesiog tu atbunka išorės fiksavimas. Ir daugybės stebuklų aplink mus mes galime nepastebėti, daugybės tų pačių galimybių, kurios yra reikalingos ir tai gausiai, tam finansiniam srautui, tam finansiniam komfortui, kurio mes atėjom čia visi savo susigeneruoti iš vidaus. Tai va, tokios kai kurios praktikėlės ir sąrašas to, ką aš rekomenduoju. Aplinka. Tai irgi yra be galo svarbu. Mes galime rinktis. Labai dažnai man atrodo, kad mes negalime rinktis. Tai yra, kad jeigu aplink mus yra zyzlų klubas ir jie ištisai dejuoja, kaip viskas blogai, kokia bloga valdžia, kokia bloga valstybė, kaip mažai moka, kokios baisios pensijos, kokia bloga sveikatos apsaugos sistema, tiesiog rinktis kitą kompaniją. Rinktis tokią kompaniją, kokioje mes esam dabar, skaityti straipsnius, žiūrėti interviu, klausytis podcastus, viso to dabar tikrai yra labai daug, kur žmonės kalba apie sėkmę, kur žmonės kalba apie savo proveržį, kur žmonės kalba apie tai, kaip jie atrado, kaip jie pakilo, kaip jie nuėjo, džiaugtis, dėkoti, nu, pastebit, kad jau resursai pradeda tiesiog klijuotis vienas prie kito ir nu, vat, daryti kekę, resursų kekę, nes jie vienas iš kito savotiškai išplaukia. Tai va, tiesiog ieškoti žmonių, su kuriais galima džiaugtis ir pradžioj vengti žmonių, tiesiog atsiriboti, išeiti, prisiminti, kad turim žodį ne, pasitraukti nuo žmonių, kurie skleidžia aplink save negatyvą, nes tausojam savo energiją kūrybai, o ne tam, kad pakeistumėm kitus. Jeigu jie dabar yra tokiam etape, jeigu jie jame ir būna, o mes galime tiesiog, žinodami savo tikslą, rinktis, su kuo mes bendraujam. Na ir septintas, šiandien bus septyni mano pasiūlyti resursai, tai būtų vidinė pusiausvyra ir džiaugsmas. Čia ir vėlgi kalba apie tai, apie ką aš jau kalbėjau, kad nebeveikia principas dirbk labai daug, labai sunkiai ir laistik prakaitų kiekvieną monetą, kuri įkrenta į tavo piniginę ir tada bus tau turtai. Tai nebeveikia.
Tai nebeveikia, todėl kad dabar pagrindinis dalykas yra sielos poreikiai ir sielos planas. Ir nei vieno iš mūsų siela mūsų tikrai nenori matyti darbinių arklių. Tikrai. Tai kalba eina apie veiklą, apie malonę veiklą. Prieš jūs sėdi to pavyzdys, žmogus, kuris tiesiog metė darbą, už kurį jam mokėjo žeminančiai mažai. Išėjo į niekur, aš dar ne milijonierė, bet manau, kad tai laikina. Taip kad iš tikrųjų mano finansinė padėtis palyginus su ta, kuri buvo iki man priimant sprendimą, yra labai smarkiai pakitusi ir man labai patinka mano savarankiškumas, kurio aš neturėjau iš tikrųjų niekada gyvenime iki šiol. Bet vėl, čia yra labai aiškus tas dalykas, kad tikrai ne visada lengva tai padaryti ir ne kiekvienam užtenka beprotybės tai padaryti ir ne kiekvienas atranda tokią veiklą, kaip aš atradau, kur man tiesiog buvo aišku, kad aš neturiu daugiau kur. Šiuo momentu galbūt aš po metų atrasiu kitą, bet šiuo momentu aš tiesiog norėjau tai daryti ir man trukdė darbas, bet realiai trukdė fiziškai. Ir aš taip nusprendžiau. Jeigu jūs negalite to nuspręsti, tai yra dar vienas būdas tame darbe atrasti idėją, misiją ir vardan ko jūs tai daro. Dažniausiai tai būna tiesiog atrasti, kas iš to yra labai gero žmonėm ir pradėti jausti dėl to malonumą. Bent jau tam laikotarpiu, kol savo mėgstamą veiklą galėsit paversti kasdieniu pelno šaltiniu. Tai tiesiog va, tokie labai paprasti dalykai, visiškai elementarūs. Bet juos tiesiog vat, siūlyčiau šiandien priimti kaip mūsų pagrindą, mūsų piešimo pagrindą.